Nesėkmingų žmonės, tiem žmonėms, kuriems nesiseka, kurie jaučia nepertiklių, visada sunkiausia įtikti, visada sunkiausia su jais susitarti. Nes ką tu jiems nepasiūlysi, ką tu jiems nepasakysi, jiems niekada netiks. Jiems, jeigu pasiūlysi kažką nemokamą, jis sakys, tai yra kažkokios tai pinklės, tai yra kažkas nenaudingo ir nereikalingo. O jeigu tu pasakysi kažką įsigyk, brangaus, jis sakys, aš neturiu pinigų. Jeigu jam parekomenduosi kažką padaryti, kad užsidirbt pinigų, tai yra pradėti, sakykime, nuo nulio arba pradėti daryti verslą su tom, ką tu turi, jis sakys, aš neturiu pinigų, tiek, kiek aš turiu, tai yra mažai, todėl daug neuždirbsi. Jeigu tu sakysi, pradėk gerą verslą, atidaryk restoraną, arba atidaryk kavinę, servizą, parduotuvę, jis sakys, čia reikia daug investicijų, aš neturiu pinigų tiek. Parekomenduokit jiem pabandyti kažkokias naujas temas, jis sakys, nu, aš neturiu patirties. Jeigu sakysi, pradėk naują verslą, sakau, nu, nėra garantijų, kad jis pavyks. Pasakysi, prisijung prie kažkokio tai verslo, sakys, piramidė, apgaus. Sakysi, atidaryk kažkokio tai stabilų stacionaro verslą, arba nupirk jį, sakys, nėra laisvės, aš turėsiu visą laiką ten kažką daryti. Nalatos jie ieško visokių pasiteisinimų ir visokių problemų. Pažiūri paskui, kaip jie gyvena. Tu žiūri, kad jie bendrauja su tokiais pačiais kaip jie, kurie irgi taip pat neturi pinigų, nėra nieko pasiekę, nėra laimingi, neturi puikių santykių, kurie nedaro nieko, kad tai turėti, gauti, išspręsti, pasiekti. Ir ką tu gali patarti? Patarti turbūt nustot mirti ir pradėti ieškoti tai, ką, nuo ko plaka greičiau širdis. Prieškoti tai, ką nori daryti. Ieškoti tai, nuo ko dega akis. Ir suprasti, kad turi tik tai vieną gyvenimą ir niekam tu jo neskolingas. Ir niekam tu nieko neprivalai. Ir kad visą laiką judėti tik ten, kur iš tikrųjų tu nori, kur tu turi energijos. Nu, arba kitas variantas gyventi toliau taip ir jūsų gyvenimas tokių žmonių, nesėkmingų žmonių, praeis belaukdami visko nors, kas gali atsitikti.